turiu vieną epizodą, kurio taip niekad ir neišleidau, apie street photography. O neišleidau todėl, kad man atrodo, tiesiog jaučiau, kad dar ne laikas. Dabar, lygiai po metų, manau jau laikas. Tai iš tikrųjų netgi truputėlį inspiracinis video apie mano kanalą ir kodėl aš jį pavadinau svarbiausia daryti. Tą dieną, kai filmavau epizodą, buvau namie su savo mažuoju ir galvojau, taip norėtųsi fotkintis, bet daugelis turbūt tėvų gali releitinti man ir sakyti, oi, vaikas užima daug laiko ir taip sunku prisiversti kažką daryti. Tai mano kanalo pavadinimas sako, svarbiausia daryti. Fotkinti norėjau ir ką aš padariau, aprengiau mažylį. Apsirengiau pats, užmigdžiau vežimę, išvažiavau į Londono centrą ir pafotkinau. Tai kaip sakau, svarbiausia daryti. Taigi nusprendžiau paviešinti tą fotografijos epizodą ir užbėgsiu iš karto keliems klausimams už akių, nes žinau, kad Hebra klausite. Dažniausiai užduodamas klausimas yra, kokią kamerą naudoju. Tai yra Fujifilm X-T3 su zoomine nuo 16 iki 55 mm lenzė, o jos aperture yra 2.8. Taip pat žinau, kad bus klausimas, o kaip tu nufilmavai viską taip iš viršaus, taip sumontavai, kad taip save ir taip toliau. Žinau, kad atrodyt gali, what, wait, kaip? Tai su magiška 3M kamera, kuri vadinasi Insta360 ONE X, tu ją filmuoji aišku viską aplinkui, o montuodamas nusprendi, kurį kampą ir kadrą nori rodyti. Kampa atrodo labai paprastai ir easy. Iš tikrųjų nėra labai sunku, bet nėra ir labai lengva. Turi suprasti, kaip kamera veikia ir ką tu nori po to parodyti ir padaryti su tuo video. Kamera buvo iškelta ant selfie lazdos, pritvirtinta prie mano kuprinės, virš mano galvos. Pati kamera padaro, kad ta lazda nesimatytų. Ir taip atrodo, kad tai yra filmuota iš oro. Taip pat noriu paminėti, kad visos fotografijos yra retušuotos. Ir daugelis užduoda klausimą, ar kanale kada nors bus retušavimo epizodo arba video pamokų, kaip aš tai darau. Tai galiu patikinti, kad bus. Todėl apsvarstykite subscribing šį kanalą, jeigu jūs norėtumėt pamatyti tokių epizodų ateity. O dabar važiuojam, mėgaujamės epizodu. Garsas yra originalus iš Londono gatvių. Be jokios muzikos ar pridėtinių garsų. Važiuojam.
Nestovė, nestovė. Tikiuosi, epizodas jums patiko. Pakomentuokit žemiau, kuri nuotrauka iš visų šitų darytų jums patiko labiausiai. Šito net neplanavau, bet tai yra tiesiog sutapimas, kad epizodas išeina lygiai po metų prieš šventas kalėdas. Kaip matot, Londonas jau pasipuošęs buvo kalėdom, kaip ir dabar mes visi puošiamės. Ką aš galiu jums pasakyti, mėly bičiuliai? Ramaus jums švenčių laukimo ir susitiksime jau greitai. Ačiū. Iki.